Nusveiki, ką smagu, aišku, kad šitą tokią labai sudėtingą savaitę pabaigėm pergalę ir daugiau čia kažkaip kažką sunku šnekėti. Aišku, galvojau, kad žaidimas bus nelabai koks, bet buvo dar prastesnis, ko gero, bet sakau, tikrai buvo sunki savaitė, sunkios rungtynės tiek Valencijoje, tiek namuose su Bambergu, taip kad kažkiek ir logiškai. Antro kėlinio metu Artūras Milaknis pasiprašė keitimo, nebuvo šiek tiek baisu, nes tas žaidėjas patirs traumą, visgi dabar ypač svarbus jo toli metimai, ypač Eurolygoje. Nu, tai taip, aišku, kad visą laiką nesinori, kad būtų traumų ir tikrai, bet nu, tai kažkiek tai yra mūsų profesijos dalis ir kaip sakant, tikiuosi, kad to bus ko mažiau, bet neišvengsim. Sakau, tikrai gavus stiprų smūgį į koją, bet atrodo, kad viskas bus normaliai. Penkosui buvo sunkios rungtynės Valencijoje, šiandieną taip pat pirmoji pusė 0 taškų, vėliau pataikė tolimą įtymą, pelnė 2 iš viso 5 taškus. Galbūt žaidėjas šiekėjo tokioje dobelėje, ar tiesiog tas nuovargis jau daro savo? Žinai, kai tiek yra gerų pergalių šnekėti apie atskirų žaidėjų duobės, manau, būtų nelabai logiška. Čia kartą laimėjo Dzūkija kovą dėl kamuolių. Dažniausiai jūs dominuojate šitoje kategorijoje, ar čia irgi nuovargio klausimas? Aš galvoju, nuovargio ir užsivedimo faktorius yra pats didžiausias. Tai vis tiek vis dėlto yra kova, kur dėl kiekvieno kamuolio reikia atsiduoti. Ir taip toliau, Dzūkija pernai buvo vis laiką tarp lyderių visam reguliariajam sezone, netgi, man atrodo, galbūt net ir išliko lyderių, tai komanda tikrai, kuri yra visą laiką aukšta, aišku, dar pernai buvo ir Kazakauskas, ir sakysim, tas pas Petrilevičius liko, kurie tikrai atakuoja labai lentą ir su jais yra tai vienas iš didžiųjų faktorių, ar tu paprasčiausiai, kaip sakant, laimėsi tą lentą ar ne. Bet vis dėlto tai buvo mūsų problema daugiau užsivedimo, aš galvoju, nes jeigu tu sugebi aplošti, sakysim, lentą tokias komandas kaip Makabis ar FS Pilzenas, kurios tikrai pirmauja Eurolygoje, tai aš galvoju, kad tai yra tik tai klausimas, ar tu esi pasiruošęs žaisti 100% ar ne. Koks dabar šventinis planas, kiek žaidėjai atostogų? Dvi dienas bus, aš manau, kad tikrai jiem reikia truputį atsipalaiduoti nuo visko, pabūti su savo šeimom tie, kurie gali ir vėl reikia dirbti, nes ateina pirmaujantį Eurolygos komandą ir nemanau, kad, žinote, nemanau, kad bus lengva, kaip ir visą laiką. Tikriausiai girdėjot, kad veikiausiai bus pilna arena, ar net turbūt motyvuoja girdėti irgi tokias žinias? Aš galvoju, šiai dienai žaidėjai daugiau galvoja apie kalėdas, apie tą prasme, apie šventės ir kas pasimatė tikrai šiandien mūsų žaidime, o tikiuosi, kad po tų dviejų dienų sugrįžti tikrai pasiruošę vėl dirbti, nes kai atvažiuoja toks varžovas, vėl reikia persilaužti per save ir paprasčiausiai surasti būdų kažkaip taip nustebinti varžovus. Ir jeigu ateis pilna salė, ką ir mes žinom ir girdim, tai tikrai jiem turėtų būti dar didesnis stimulas kautis. Ir manau, kad kaip sportininkui tikrai yra nepakartojamas jausmas žaisti tokioje atmosferoje, kurią sudaro mūsų fanai ir ypač prieš tokias galingas komandas kaip Olympiakos. Ok, first I want to congratulate for Žalgiris for victory. We play against one of the top level team in Europe, so okay, defensively we have a lot, but we have problem in one-on-one, miscommunications and transition defense. I think pick and roll game we did good, and offensively was good moments. When we share the ball, we have more open shots and we create a lot, but we have some not good decision and that's it. But anyway, I want to congratulate to my former players, same for fight and for character, because they show they can play on this level.
questions? Coach, do you give players feel extra motivation when playing against Žalgiris? So we try to motivate players against each team to be high level motivation, but probably like for all teams in Lithuania, it's like when they play against Žalgiris, or you know, it's like extra motivation. So in general, do you think that your guys executed the game plan for today in offense, but just except defense, yeah? We execute defensively better than offensively. Okay, offensively we miss few open layups and few shots, but we stick to the game plan in general.